Tas įjungts, tas įjungts, imtuvo. Pas tėjo gerai bent per mygtuką įsijung. Aš jūs tėtės imtuvai? Na, ants pasijėmė kažkokį kloną, tuo, kuris keistai veik. Tai, ja. Thank you.
čia nėra.
Trečią turi? Ne. Dabar galvoju, ketvirtą ar trečią geriau. Visą ketvirtą.
Надо третий ярд поднять. Thank you.
padėti. Thank you.
Thank you.
ten duot? Man ten. Ai, jo, ten dabar. Ne, aš buvau prabėgęs. Ai, čia. Yeah.